Sveiki, aš esu Aivaras ir šiandien parodysiu, kaip prijungti savo veidrodinį fotoaparatą prie Linuxo. Bandžiau įvairias sistemas, tai su Mintu ir Ubuntu gavosi Koronė, Debianas geriau ir paprasčiau, mažiau klaidų pranešimų rodo. Taigi, aš nežinau, daug ko pradėti, tai man padėjo atsispirti šis straipsnis. Jame daug kas nepaminėta, tad susidaro įspūdis, jog viskas veikia iš karto. Iki šanksto perspėsiu, jog nebus taip, kad vieną kartą pasidariau ir veikia. Kai kuriuos veiksmus teks daryti tik pirmą kartą, o kitus veiksmus reikės daryti su kiekvienu kameros išjungimu į jungimu. Pirmiausia, mums reikia pasižiūrėti, ar GFoto 2 palaiko fotoaparatą. Aš šiam vaizdo įrašui naudoju Canon EOS 80D, tai šis fotoaparatas yra sąraše, taigi pradėkime. Yra komandos ir kitoms distribucijoms, bet aš dirbu ant Debiano, tai rodysiu ant Debiano. Nukopijuojame pirmą komandą, prieš pradant eiti toliau rekomenduoju instaliuoti libusb 1.0.0.dev ir libusb perl. Komandas rasite aprašyme. Tada kopijuojame kitą komandą, sudomot prodė reikės daryti pastoviai, kai tik ruošitės prijungti savo kamerą. Reikia atidaryti ADC modulius, aš netidarinėsiu su V, nes nebauku juo naudotis, aš vėsiu gedit vietoj V ir prirašysiu, ko prašo į tą failą. Dabar susirandame aplankę ATC mod prode ir atidarome kaip root ir sukuriam ten failą, kokio prašo. Jis būtinai turi vadintis taip kaip čia. Tada atsidarau patį failą su gedit ir prirašau, ko prašo ir saugau. Dabar labai paprasta. Tiesiog visos šios trys komandos turi veikti. Tik tie, kad jų eilės tvarka sumaišyta. Pirma turi atpažinti fotoaparatą, trečia parodyti, ką su juo galima daryti, ir antra rodo visus duomenis apie fotoaparatą. Jei kažkuri komanda rodo klaidą, vadinasi, dar einam į papildomą žingsnį, kuris bus toks. Reikės nukopijuoti komandą psaux-grep-foto ir paskui nukilinti atitinkamus procesus. Šiuo atveju viskas, kas yra valomi monitor ir tą papildomą, tai tiesiog susivedus psaux-grep-foto matome komandos numerį, kurį reikia įrašyti kilinant procesus. Iš šito kilinimo reikės kiekvieną kartą, kai tik neveiks GFoto 2. Ir paskui suvedam visas komandas iš naujo ir žiūrim, kad viskas veikia, bet dar čia ne viskas. Geriausia bandytis ant VLC, tai instaliuojam VLC. Tada suvedam komandą dummy, kaip aš ją vadinu. Visas komandos rasite aprašyme po šito video. Būtinai pasižiūrim, koks skaičius prirašytas prie pabaigos, prie žodžio video, nes rašant kitą komandą būtinai tos skaičiaus reikės. Jei viskas gerai, turi rodyti, kad įrašinėjama. Bet galima patisitikrinti per VLC, atidarom VLC, paspaudžiam komandą Ctrl-C, atsidaro Capture Devices, pasirenkame savo video įrenginį. Sakiau, jog reikės tos skaičiaus prie video. Pasirenkam savo kamerą ir viskas Debian neveikia. Ubuntu daugiau klaidų ir pranešimų ir daugiau vargo, gerokai ilgesnė procedūra. O dėl kitų distribucijų nežinau, nebandžiau. Tai tiek šiame video ir susitiksime kitose video.